Labą dieną, gerbiami Lietuvos Respublikos piliečiai ir gerbiamoji Lietuvos Respublikos pasaulio išeivija. Noriu pranešti labai svarbią jūsų žinią. Remiantis Lietuvos Respublikos tautos prašymu, išeivijos prašymu, vakar 22 birželio atidarėme Euromaidaną Lietuvoje, Europoje numeris 2. Tai yra prie sankcionuoto mitingo, saugant policijai prie Seimo, esant plakatams, veikiant muzikai, garsiakalbiams, buvo padarytas 170 mitingas dėl korupcijos ir genocido likvidavimo. Šį mitingą mes padarėme tik po 4 metų pertraukos, nes nebeįmanoma žiūrėti, kada žmonės miršta iš bado, žudo daugiausia pasaulyje, valdžia nieko nedaro. Todėl vakar įteikėme Seimui ultimatumą 66 dienom. Iki rugsėjo 1 dienos privalo padaryti savo namų darbus, ko nepadarė per 27 nepriklausomybės metus. Įteisinti prokuroro, teisėjo, advokato, tarybos nario, mero, ministro asmeninę personalią atsakomybę. Nes dabar pilna turtuolių, ir prokurorai turtingi, ir teisėjai turtingi, ir tarybos nariai ypatingi, turtingi, ir merai, bet paskolų neima, o algos mažos. Kam reikalas? Tada prašėme ir prie generalinio prokuroro tą patį prašėme likviduoti korupciją ir genocidą. Bet apie tai vėliau. Prašėme sumažinti referendumą nuo 300 iki 100 tūkstančių parašų. Prašėme pratęsti nusikaltimo santies terminą iki 20 metų. Be to reikalavome įteisinti tik tai 99 Seimo narius. Reikalavome tik tai priimti valstybės svarbius klausimus, to, ko nepadarė per 27 metus. Sekančiai. Pirmas. Prašome supaprastinti referendumą iki 100 tūkstančių parašų. Antrą minėjau, įteisinti prokuroro, teisėjo, advokato, ministro, savivaldybės mero, tarybos nario atsakomybę įstatymą. 2. Trečia, prašėme skubos tvarka milijonierės monopolininkas įpareigoti 30% sumažinti būsto apšildymo, elektros tiekimo, dujų tiekimo įkainius. Tai normalu, ne, mylėjai? 4. Prašėme skubiai atšaukti komunisto teisingumo ministro ir Seimo įteisintą politinių partijų 2000 įstatymą. Atšaukti, kad paliktų būtų 1000 parašų, nes šis įstatymas yra antikonstitucinis. Atima eilinių žmonių valias ir smulkių partijų valias. Lieka tik tai monopolininkai. Tai yra korupcija. Tai yra genocidas. Ar aiškiai pasakiau, ponai? 5. Paliekant tik 90 Seimo narius. 6. Pakeisti Seimo rinkimų įstatymą. Nes per visą nepriklausomybę ateina mažoji partija, vidurinioji partija. Oi, mes mažuma niek negalime. Kaip ateina į Seimą, jūs užhipnotizuoja KGB, FSB ir mūsų apgauna. Ir mes einame bedugnė. Todėl valstybė apleido milijonas gyventojų. Iš valstybės išbėgo ne šiaip saprotingi žmonės. Valstybės skolose 17 milijardų. Sodra bankrutuoja. Vis gelbsti. Taip vadovauti valstybė gali ir bomžas, a ne? Čia ne problemų. Taip vadovauti. Bet, kaip sako, tai politologai gaidžiai visi, kad čia yra viskas
pirmauja prezidentė, jie yra nulis prezidentai, nestovauja manęs, nestovauja jūsų. Jie tik atstovauja valdišką darbą dirbančius. Taip, mes patenkinti. Mes nepatenkinti. Bet mes gerbiame instituciją. Privalom gerbti. Bet privalom kritikuoti ir reikalauti atsakomybės. Taip pat. Pagalis turi du galus, ne, ponai? Ir Seime atėjo ar dauguma, ar mažuma, nesvarbu. Jei tauta reikalinga šie įstatymai, privalo būti įteisinti nedelsiant. Ar mažuma, ar dauguma, reikalavome Seimo priimti specialų įstatymą. Matysite mano kalboje prie Seimo ir generalinės prokuratūros. 7. reikalavimą pratęsinantis terminą iki 20 metų nusikaltimų. 8. Žemaitijai sukako 1000 metų. Valstybė vykdo genocidą. Taip, vykdo genocidą. Aš kaip Žemaitijos prezidentas, išrinktas oficialiai ir vienbalsiai, nuo 2003 metų Palangoje ir nuo 2000 metų Mosėdyje, išrinktas Žemaitijos visuomenės parlamento tarybos prezidentu, įteisinta teisingumo ministro, ne bet kur nors. Taip, turiu teisę reikalauti ginti Žemaitiją. Oficialiai. Anksčiau Žemaitijai buvo apie 1 milijonas gyventojų. Dabar išbėgo nuo šios korupcijos. Niekam pasiskusti. Taip išeinant, mes turim skusti tai pačiai sistemai korumpuotai. Įsivaizduojate? Kągi, mes tai darom teisiškai, mes praeinam tai ir eisim iki Strasbūro, iki tautos susirinkimų. Ne problemų. Patys norit, to ir bus. Taigi Žemaitijai prašom Seimo priimti ypatingą įstatymą. Pagerb Žemaitiją. 1000 metų. Aš nešioju teisingumo ministro patvirtintą Žemaitijos parlamento antspaudą. 1000 metų. Kaip nesuksi, 1000 metų suėjo. Problema atkimėsime, kad pirmą gimė Žemaitija, o ne Lietuva. O vot kodėl mūsų nemylė. Bet atsiprašau, Žemaitija 2 kartus išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją, ne? Šveicarijos suvažiavimas numeris 15 priėmė Žemaitijos didvyrius karius, atsistojęs plodamas pagerbė, kad išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją. O ką daro mūsų Lietuvos valdžia, prezidentūra? Net nepriima. Seimas net nepriima, net nesako. Premjeras taip pat nereaguoja. Mes kreipėmės į premjerą, finansų ministrą, jau pernai spalio mėnesį lapkritį, šiemet sausyje duokite pinigų Žemaitijos savivaldybėms. Žemaitijos parlamentui pravesti garbingą Žemaitijos gimtadienį. Neatsakymai pinigų. Skambina vyriausybė, sako, Burba, nėra pinigų. Net nerašo. Iškeliam bylą, kad teismas reikalautų. Teismas nenori reikalauti. Tai kur mes gyvenam, kas yra? Valstybė ar imitacija? Nematau valstybės. Negerbia nieko. Tai pasaulyje nėra, net Afrikos žmogų įvertina, o Lietuvoje ne. 9. Minėjome, kad registrų centras veikia kaip mafija. Nusavina Klaipėdos rajono Jakuose mano dvigubą nuosavą arkinį sandėlį, kurio vertė yra 500 000 eurų. Aš jau nepardavėjau. Užvaldė per aferas. Registrų centras įteisino be pardavimo. Tai yra mafija reketas. 10. Aš Klaipėdoje, Šilutės plente 103, pastačiau pramoninės požemės komunikacijas 150 metrų ilgio. Nuostoliai yra 300 000. Klaipėdos reketas savivaldybė 26 metus nedėl dokumentų įteisinti. Tyčiojasi. Ir dabar įteisino Klaipėdos energijai be pardavimo. Vien prokurorų prašiau iškelt baudžiamas bylas, nes kai pakils tauta prie Maidano, tai bus per vėlai. Nespėsite, ponai, keisti pampersų. Taip. Tokių kaip aš yra Lietuvoje 50 000, bet aš dar gyvas drįstu tai pareikšti. Ponai, aš tiesa buvau miręs šiemet ligoninėje sausio 6 dieną, nes man klaidingai suleido nuodus. Štai žiūrėkite. Prokuroro taip pat prašėme uždrausti cheminę terapiją, nes Lietuvoje per 10 metų mirė per keliasdešimt tūkstančių žmonių atseit nuo vėžių. Tai ar netiesa? Yra klaidinga metodika. Ponai, stebėkite. Todėl
baigdamas man priminti, Lietuvos spauda nedirba tau, man. Jie dirba korumpuotai sistemai. Jie taip naudingi yra. Netėjo jie nespauda. Visus kviečiau 9 kartus, pona lietuviai. Spauda netėjo nerašo, niekina tyčiojasi. Tačiau labai pagarbiai pasielgė generalinė prokuratūra. Dokumentus dar atsiųsiu, pagarbiai. Kiti filmavo per langus, fotografavo. Kas langus užsidarė, bet malačiai išklausė labai pagarbiai. Todėl šią instituciją verta tikėti, kad jį tvarkę padarys anksčiau ir vėliau. O prie Seimo atėjo 3 tokie stori brežneviniai veikėjai, mums labai garsiai eina, muzika, kalbi garsiai. Gyvatės prisivogė, patenkinta gyvena, dar mums skųstis nebeleidžia. Mums leidžia konstitucija. Tokia valstybė yra supuvusi. Ar taip, generalinis prokurorė? Aš jį nemeluoju. Mes padarėm to, ko prašė tauta per 3 metus. Neslėpsiu. Yra rengti štabai pasaulio bendruomenėse. Kas palaiko, kas nepalaiko. Tokie žmonės. Jiems ta Lietuva yra dzin, nebent dėl antros pilietybės. Žiūrėkime atvirai. Taigi, mėlyjeji, žiūrėkite video filmus. Labai įdomus filmai yra. Pravestas Euromaidanas numeris 2. Pirmasis Europoje. Po Maidano Kijeve. Prašom, žiūrėkite. Visi turim veikti kartu teisiškai, tik teisiškai susirinkti visą tautą pasaulio šyvėje nuo rugsėjo 1 dienos iki naujų metų prie Seimo, kad pakeisti šią supuvusią, korumpuotą santvarką. Manau, kad mums padės generalinė prokuratūra remtis teisingais mūsų reikalavimais. Mūsų reikalavimai yra teisėti pagal konstituciją. Žiūrėkite, skaitykite. Ačiū, iki pasimatymų. Kurie surado savo sąžinės raktus. Angelai, laimės tau palydi, nevėlai, meilė upė plauks, amžinai, tavo siela šytį, trumpai tam praeitis, ašaros nuplauks, trumpai tam praeitis, ašaros nuplauks. Jei šampano lietumi tau šaltiniai krauks, jei draugystė širdimi plaks vienu ritmu, jei pavasarių tėkmės niekas neskaičiuoja, tai sėkmė tave lydės tūkstančius tiklų, tai sėkmė tave lydės tūkstančius tiklų. Angelai, laimės tau palydi, nevėlai, meilė upė plauks, amžinai, tavo siela šytį, trumpai tau praeities, ašaros nuplauks, trumpai tau. Labai gerai, generalinis prokurorė, generalinė prokuratūra. Su pagarba jums, bet esate priversti atlikti šią misiją tautos, išeivijos ir savo norų teisėtų reikalavimų įvykdymo. Šis mitingas yra numeris 171, pravestas daugiausia pasaulyje prieš politinę ir teisinę korupciją. Pradėjome Žemaitijos, tęsė Vilniuje ir Strasbūre, kur priėmė net ES komisijos pirmininkas Baroso ir siūlė įteisinti antikorupcinę Kožinę partiją. Per padarėm. Vilniuje suderinau
gavau leidimus, bet ne viskas. Pradžiai privalau jums prisistatyti. Esu Justinas Urba, Žemaitijos prezidentas, Žemaitijos visuomenės parlamento tarybos prezidentas, vadovauju 16 metų. Ir šio Žemaitijos parlamento pagrindu pasaulyje yra pravesta daugiausia 169 mitingai. Ir kaip mato, dar gyvas tebesu. Tai viena. Jūs kartu filmuoja YouTube televiziją. Aš esu savininkas pagal Amerikos licenciją. YouTube antikorupcinė televizija. Ką mes kalbame, ką mes apie Seimo, rytoj matys visa lietuvių ir pasaulio bendruomenė. Todėl labai prašome rimtai atsinešti. Mums nepatogu čia pasiversti klouną, bet kito kelio nėra. Teisinė valstybė neatlieka savo funkcijų. Mes kviečiame generalinį prokurorą, poną Evaldą Pašilį, būti trigubai griežtesni, trigubai. Jei mes įkūrėm, aš esu idėjos autorius, įkūrėm antikorupcinę partiją, federacinę reformą, prokuratūros, taip, advokatūros ir teismų. Laimėjo visus teismus, įsivaizduojate. Tačiau ministras buvęs Šimašius labai korumpuotas, reikalavo iškelti baudžiamą bylą Vilniaus miesto merui Šimašiui. Pustyčia su korumpuotu Masiuliu neįvykdė 2 teismo sprendimų įteisinti šią partiją nuo 9 metų. Kas tai yra? Kada mes kovojam, mitinguojam be reikalo, kaip seniai malūnais, ane, ponas Pašilį. Teisinė valstybė turi būti vykdoma, nieko panašaus. Aš asmeniškai kreipiausi Vilniuje į 9 antstolius. 9 antstoliai bijojo įteikti vykdomą raštą teisingumo ministrui Šimašiui. Šiandien yra korupcija. Ne korupcija, bet jau genocidas. Taip. Generalinė prokuratūra užsiėmė savo laiku, labai užsiėmė, bet užmiršo. Šiais klausimais mane priėmė visi Lietuvos Respublikos generaliniai prokurorai. Nuo tų laikų iki čia mane visi priėmė, bet pas poną Evaldą Pašilį žiūrėti dar dalyvau. Manau, 2 šansų. Taigi, ši partija nėra įteisinta 7 metai. Nes korupcija blokuoja kas? Pirmoje blokavo mano kaimynas, korumpuotas Basiulis, kuriam iškelti baudžiamą bylą. Jis paveikė savo partietį ministrą, korumpuotą Šimašių ir tai teisino. Ne viskas, ponai. Generalinė prokuratūra yra skirtingi žmonės, ne? Bet ir mes nedurniai. Kadangi Šimašius su Masiuliu sumanė partijos neįteisinti, jo? Nors priklauso. Ką padarė? Viceministras Šimašius iškėlė baudžiamą bylą man. Neva, Burba reikia parašus. Aš jokių parašų dalyvau. Lietuvos žmonės reikia. Lietuvos žmonės. O tai reiškia, kad metai buvo iškelta baudžiamą bylą, mus nustūmė visus nuo Seimo valdymus, nuo Seimo. Bet vyriausias teismas nurodė įteisinti šią partiją be problemų. Tai yra viena problema. Antra problema. Dabar dėl šios partijos yra iškelta byla Europos teisme, Strasbūre. Vyksta byla 2 metai. Manau, kad bus teigiamai, nes per 2 savaičių tęsime redakciją Strasbūre prie Europos teismo ir prie Strasbūro tarybos. O vėliau į Briuselį, kas Lietuvoje vyksta, neteisingumo, nevykdo teismo sprendimo. Vienas faktas baigiu. Antras faktas. Aš turiu
Artinis sandėlis šiame, Jakuose, Klaipėdoje. Visi važiuoti Palangą ir tą vietą aš matau žūtę. Aš jo nepardaviau. Korumpuotas, atsiprašau, labai korumpuotas registrų centras įteisino bendratavardžių aferistui, ko aš niek nepardaviau. Man nuostoliai yra 500 000 eurų. Aš pastačiau, sukūriau savo gerovę. Nuostoliai yra, kartoju, 500 000. Gargždų prokuratūra, Klaipėdos prokuratūra mane pripažino nukentėjusiu 4 kartus. Niekas iš to pažaidė ir nutraukė bylą dėl terminų. Primenu, kad Gargždų prokuratūra, Klaipėdos prokuratūra nutraukė baudžiamą bylą šiais terminais. 4 kartus mane pripažino nukentėjusiu. Ponai, tai kam reikalas? Teisino afera be pardavimo. Aš sutinku būti nesušauktas, kai išmeluoju. Prašom, prokurore, pakelti šias bylas. Tai du. Trečia. Genocidą vykdo ne bet kas, savivaldybė. Kas tačiau privačią gamyklą, tarptautinę išradimų diegimų gamyklą, savivaldybė Klaipėdos privertė per prievartą pravesti požeminę praeimą trasą Klaipėdos miesto apšildymui. Apgavo. Šią trasą pravedžiau. Ji kainavo 300 000 eurų šiais pinigais. Tačiau merija 26 metus neįteisino, nedėl dokumentų. O dabar pardavė Klaipėdos energijai. Taip pat be pirkimo, be pardavimo, nusileido iš dangaus komunikacijos. Lietuvos prokurore, čia nėra korupcija, čia yra genocidas. Atėmė vieną turtą be pardavimo 500 000, atėmė antrą turtą valstybė be pardavimo. O kas dengia? Dengia prokuratūra Klaipėdoje. Ai, sak, šitą bulbas nėra, čia gerunda. STC taip pat dengia. Teismai dirba jų naudai. Savivaldybei. Palaukit. Bet jeigu tai man leidimas, aš mokėjau pinigus, nieks nereaguoja. Šio klausimą mane priėmė generalinis Valantinas priėmė. Jis irgi stebisi, kaip taip gali būti. O kaip jūs galvojate, kaip čia gali būti? Tai va, čia jau yra 26 metų, jau yra genocidas. Prieš visų viskas pakelti iš naujo ir įvertinti, kodėl klesti korupcija Klaipėdoje ir genocidas. Trečia, Klaipėdos zonoje, Skuodo rajono, Žioglių 3 tvenkiniai, taip? Priklauso Skirmantinėje. Patvirtino Skuodo savivaldybė, ne bet kas. Patvirtino Skuodo savivaldybė. Ir dar patvirtino kartus Klaipėdos apskaitos viršininkai, kad priklauso Ežerarmiškio tvenkiniai Žioglių Skirmantinėje. Nieko panašaus. Valstybė vėl atėmė. Kas čia per mafiją? Ponai, kas čia papusidimas ir ką? Kokiais vaidinimai? Vaislas nurodė. Premjeras parašė Dutkevičius. Jeigu reikia pakeisti teisės aktus, grąžinti nuosavybę Skirmantams, kuri gyvena Londone. Nieks nieko nevykdo, įsivaizduojate. Ir taip 20 metų. Čia yra genocidas, ne korupcija. Tai tik faktų yra. Važiuok toliau ketvirtą. Aš sakiau, esu Žemaitijos prezidentas. Ir Žemaitijos parlamento tarybos vadovas vadovauju 16 metų. Pagal teisingumo ministro įsakymą. Ne šiaip sau. Plius, vyr teismas man davė teisę ginti viešą interesą Žemaitijos, Telšių apskrities, Tauragės, Klaipėdos Telšių, Šiaulių. Įsivaizduojate, aš visus galas turiu. Visi metai tyčiuosi nuo pinigų besirūpinęs, esi tas žmogus. Moralinis prokurorė. Ką noriu pasakyti? Vyksta genocidas prieš Žemaitiją valstybės vardu. Iškėlėme tarptautinę bylą Europoje. Atėjom pas jūsų. Gal mūsų išdrįsti kaip žemietis, pats esi iš Telšių. Gyvenk prokurorė.
Žemaitija šiemet sukako 1000 metų. 1000 metų, įsivaizduojate. Tai yra Žemaitija 2 kartus išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją. 2 kartus išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją. Šveicarijos 5 suvažiavimas priėmė žemaičių lyderius ant arklių. Suvažiavimas šitai atsistojo. Pagerbė žemaičius, kad jie išgelbėjo vakarų Europos civilizaciją. O Lietuvos valdžia ką daro? Nerašo nei spaudoje, nei televizijoje, kad Žemaitijos nėra. Atsiprašau, mes už Lietuvos vientišumą, padalijimas už tai. Bet istorija yra istorija. Prašome, kad premjeras, finansų ministerijos skirtų pinigų. Pinigų neskiri, sako, nėra pinigų. Gerai, bet nieko nekainuoja valstybei pavesti Žemaitijos savivaldybėms, pravesti pagarbai 1000 metų gimtadienį. Tai ne viskas. Aš turiu antspaudą, kad Žemaitija gimė 1017 metų. Va štai dokumentai. Va, studentė, prašom, filmuokite. Tai dokumentai yra. Ateikit iš savo inkilų, pabėgit. Tai dokumentai yra. Pats akcijus čia buvo moderniavo. Ponai, ateikit, o čia pirmakato yra dokumentai. Originalai. Ateikit, susipažinti. Kodėl aš meluoju. Taigi, kartuoju. Žemaitija vykdo genocidą. Įsidarbinti žemaičiams Vilniui neįmanoma. Dirba tik vilniečiai, kaimiečiai. A čia ne korupcija, ponai, ką? Tik Vilnius ir Kaunas, ir tada išvakuoja iš Panevėžio. A kur kaimo, dabar Žemaitija, a kur Suvalkija. Analinis, yra korupcija aukščiausio lygio. Jie dirba kur? Seime, vyriausybėje, ministerijose. Ten žemaičių nėra. Mes esame žmonės. Iškėlė bylą teisme dėl tautinių mažumų genocido. Valstybė nepripažįsta. Nieko tokio. Europa pripažins. Tai vienas faktas. Antras faktas. Valstybė niekina Žemaitiją. Žemaitija yra 1000 metų, nesigalvojau. Yra aprašoma 190 knygų. Kad pirmą gimė Žemaitija, o ne Lietuva. Tiek to. Bet reikia pagerbti Žemaitiją. Seimas turi įstatymą išleisti, pagerbti Žemaitiją. Premjero nekainuoja nieko, reiškia, kad savivaldybė, reiškia, pagerbti savo apskrityse, savo rajone, Žemaitiją. 1000 metų. Bet ką mes vėl, generalinis prokurorė, jau pasakysiu pastatyti, kaip žemiečiui, telšiškiui. Problema yra, nes du premjerai, Paksas ir Vagnorius, neteisėtai padėjo įteisėti gal pinigus telšių žemaičių premjerui, kurie mus šmeižia. Ir tai padarė, kad telšių parapija, telšių vištybė tapo Žemaitijos sostinė. To būt negali. Žemaitijos sostinė yra Klaipėda. Pagal tarptautinę teisinę praktiką visi miestai yra prirašomi prie didžiausio ekonominio miesto. Šiuo atveju didžiausias miestas yra ne Telšiai, ne Šiauliai, ne Tauragė, nes yra su Klaipėda. Tai jau viena klaida. Tai jie gavo finansavimą per 2 premjerus. Todėl generalinis iškėlė baudžiam bylą, Paksui be problemų. Aš Paksą rėmiau labiausiai, ir mane apgavo. Kolovaičia, tai ir mūsų naudė. Mes turime čia durniuoti, mitinguoti. Mums nereiks per to. Vyras prokurorė. O man skambino daug žmonių. Nori dalyvauti mitingė. Už kalbą. Pasakė, mes bijome. Gali suimti. Mus gali suimti prie Seimo. Gali suimti generalinis prokuroras. Sakau, nieko bijoti. Mūsų reikalavimai taisyti pagal konstituciją. Mes prašom savo turtą. Mes ginam valstybę. Mes ginam tautą Žemaitiją. Tavo, generalinis prokurorė, jums baigiant noriu priminti, kad šiandieną Vokietija užpuolė Europos Sąjungą. Šiandien yra bloga diena, kadangi žuvo daug milijonų žmonių. Tai vat. Bet pagal situaciją mes šiandieną prie Seimo paskelbėme Euromaidano atidarymą. Taip.
Euromaidanėlio atidarymą. Jeigu Seimas per 66 dienas nevykdys tautos ultimatumo, Seimas gali būti paleistas teisėtai. Seimas atgavo, o tai ne Seimą